aliejus, terpentinas ir panašiai, visa tai yra šimtmečiais brandintos ir naudotos priemonės. Ar gali jas pakeisti šiuolaikiniai sintetiniai dažai? Aš nemanau. Ir kodėl aliejinė tapyba irgi yra nemirštanti? Kodėl jinai yra tokia stipri? Nes tas visas sluoksniškumas jos, tradicija, leidžia brandinti kokybę. Čia kaip vynas. Geras vynas yra toks, kuris yra išbrandintas daug metų. Atsakyti iš esmės keliais žodžiais, kas yra ta kūryba, tai čia niekam nepavyktų. Bet apibendrintai galima pasakyti, kad tai yra savirefleksija ir aplinkos, kurioje aš gyvenu, refleksija. Paties autoriaus būtis ir santykio su aplinka klausimas. Santykio, aplamai žmogiškųjų santykių aspektas man svarbus yra kūryboje. Tie dalykai, ontologiniai dalykai, būties nagrinėjimai, santykių nagrinėjimas, tai yra fundamentalios temos, kurių laikas iš esmės nesunaikina. Priešingai nuo to, kad tam tikros socialinės aktualijos, tam tikri įvykiai, jie praeina. Saliamonas sakė, viskas praeina. Jeigu man tektų bendrauti tik tai su meno bendruomenė, tada aš jausčiausi uždarytas į vieną kambarį. Žmogus, kuris bendrauja su skirtingais žmonėm, kuris pažįsta skirtingus žmonės, skirtingas socialinės grupės, jisai plečia savo akiratį, savo suvokimą. Kas mane inspiruoja, tai įvairiausias briaunas to gyvenimo. Pati tapyba, jinai ne tik tais kelia klausimus, bet į juos ir atsako. Ir aš taip pat kaip būties piemuo klausausi tos tapybos, ką jinai man bando pasakyti. Kad menininkas turi užmerkti savo kūno akis tam, kad pirmiausia paveikslą pamatytų savo dvasios akimis ir tada parodyti tai, ką matė viduj, jau dienos šviesoje. Bet tai yra tokia meninės patirties
fundamentali tezė.